kaip sakoma, neverta patarimais dalintis, nes jie per vieną ausį įeina, per kitą išeina. Bet galbūt čia bus ne patarimas, bet išgyvenimo pastebėjimai tokie ir galbūt su jumis surezonuos. Tai visų pirma, kadangi mūsų sesija truputėlė apie portfolio, tai ir paminėsiu. Prieš akmens amžiaus senumo informaciją, bet tai yra 1997 metų, kai daugelis iš jūsų dar net nebuvo gimę, o gal dar ir jūsų tėvai nebuvo apsiženyje. Tai į akademiją atvyko iš Prancūzijos, man atrodo, menininkė. Ir aš ten 7 žmonės iš visos akademijos, man atrodo, užsirašė į kursus, kurie vadinosi portfolio sudarimas. Ir tiesą sakant, nuo 97 metų aš gyvenime neišgyvenau geresnio portfolio patarimo, negu buvo tada, galbūt dėl to, kad viskas buvo nauja. Galbūt jau žinot, jūs 100 kartų geriau dabar viską. Bet asmeniškai aš vadovaujuosi tais jos pamokymais iki šiol ir jie veikia. Tai yra, kad pirmiti 3 puslapiai jūsų portfolio turi būti tokie, nu kad, o, pakabina žmogų. Nu, ta prasme, yra apie ką, įdomu. Nu, pirmas puslapis ten, kur jums labai patinka, antras, kur patinka jums galbūt, bet patinka jūsų dėstytojams buvusią mokyklą ar panašiai, trečias vėl, kur jums patinka, paskui dedate kokius 5 atvertimus ar puslapius su jūsų visiškai crazy eskizais, gyvais piešiniais ar fotografijom, nesvarbu, tuo, kuo jūs domitės ir tai, ką darot, ir rodat savo nervą, ieškojimus, tada vėl koks puslapis 2, su tokiu pramušimu iš tų ieškojimų staiga kūrinys turėtų atsirasti, 1, 2 didesni, nedėti jokių būdų vien tik tai degtukų dydžio ir svarbu sudėti 500 darbų, ne, geriau įdėti, nu mažiau. Realiai šituo atveju mažiau yra tikrai geriau, tada įdedat, nu toks kaip knygos skaitimas, pradžia turi užkabinti, tada jau rašytojas gali užpildyti puslapius, nu, eiti, galvoti, filosofuoti, ieškoti, tada įvyksta pasakojimo kulminacija viduryje to PDF failo, ką jūs rodote, tada po tos kulminacijos leiskite kvieptoro komisijai, vėl dėkite skizus, ieškojimus, neišėjimus ir panašiai, nes neišėjimo nėra, nes realiai nieks nežino, kaip turi būti. Niekas, nei mes, nei jūs. Tiesiog yra kažkoks nerašyti dalykai, kurie traktuojami kaip žinojimai. Ir tada, kur yra daroma pagrindinė klaida ir iki šiol ir profesionalai menininkai daro, ir aš ant to pasikabinu, kai būna, bet paskui vis prisimenu tą akmens amžiaus informaciją. Turite išeiti iš savo portfolio vėl su kokiais nors 3 kūriniais. Ta prasme, dabar aš, pavyzdžiui, kai jau žiūriu, mums į konsultacijas pradeda dėti iš pernai metų portfolios atsiunčia, tai paprastai portfolios gale būna kokių nors parašyta. Darbai, kai man buvo 14 metų. Arba kai mokiausi mokykloj 7 klasėj. Dariau va taip ir taip ir taip. Tai nes žmogus galvoja, kad nu čia galas, tai ai, nu vat iki vaikystės įdeda. Kartais įdeda ir savo 7 metų darbus. Faina, labai čiotkai. Bet esmė yra tokia, įsivaizduokit, kad komisija išeis būtent, užsidarys jai failas ties tais paskutiniais 3 darbais. Tiek, kai jau praskrolina, patys pabandykit skrolinti kažkokį ilgą dokumentą, 15-30 puslapių, ir beskrolindami pamatysit, kad pirmus darbus jau imi pamiršt. Ir išeini su įspūdžiu paskutiniu puslapiu. Tai čia va ta informacija, kuri man, pavyzdžiui, labai padeda gyventi ir susivokti. Ir pasižiūrėkit, kai ruošit tas portfolio savo. Atkreipkit galbūt dėmesį. Galbūt, kai jūs nuveisit į konsultacijas kitų programų, jums pasakys visiškai atvirkštinį informaciją. Tame irgi smagumas, tai tame irgi yra akademijos veidas. Ir dėl to, nu, akademija yra vienintelė tokia institucija, kur gali mokytis tokie įvairūs žmonės. Ta prasme, tai nėra taip, kad tiktų viena taisyklė ar aprašymas 250 studentų, kurie sėdi vienoje auditorijoje ir žiūri vieną
dėstytoja, kuris rašo formulę ant lentos. Nu, čia truputį yra kitaip. Tai va, dar noriu pridėti informaciją prie prorektorės klausimą, nes aš pastoviai tą klausimą savo iki šiol keliu, nors baigiau akademiją beveik prieš 30 metų ar panašiai. Kodėl akademija? Tai vienas iš tokių dalykų yra, kad kiekviena iš jūsų dėstytoja akademijos, net direktorė, anksčiau tai taip, arba tarptautinių ryšių skyriaus vadovė, dekanatas, iš esmės jie visi jūs pažins vardais ir pavardėm. Koridoriui sutikęs, daugiau mažiau gali tikėtis, kad su tavim pasisveikins labas ten Laurynai, labas Jonai, ar labas Ona ir panašiai. Dabar, aišku, daugiau tų studentų negu anksčiau buvo, bet vis tiek yra tikimybė, kad nu, didelė tikimybė, aišku, ypač katedruose, kad katedruose tai 100% bendrausim vardais, ne jūs, nu, ta prasme, ne kažkaip kaip į grupę kreipsimės, o kreipsimės į asmenį. Ir tai yra ta prabanga, aš labai tikiuosi, kad mes galėsim tą prabangą turėti maksimaliai ilgai, tai yra tas stebuklas, kuris leidžia jausti, kad tiek jūs esat svarbus, tiek mes esam svarbus, nes yra betarpiškas ryšys. Tai tą labai norėjau pakcentuoti, nes nežinau, niekur kitur aš to nematau ir neįsivaizduoju, ar galima rasti. Ir jeigu dar turiu minutę, ar turiu dar minutę, galiu kalbėti. Matau, linksit, tai ačiū. Dar pasakysiu tokį pastebėjimą, kuris, kurį turėtumėt pasinešioti šiandien, šiandien ir rytoj. Ir tada daryti tam tikrus sprendimus. Vienas aspektas, ką noriu paminėti, patys nelaimingiausi mano gyvenime sutikti žmonės, o jų nu, atsitiko, taip jau yra, kai vaikas nori stoti į vieną studijų programą, o jį atveda mama arba tėtis, iš milžiniškos meilės, patikėkit, tėvai jūs klaikiai myli ir nori jums pačio geriausio. Nu, ta prasme, jie rūpinasi, stengiasi, bet yra didžiulis, bet dalis iš jūsų tėvų galbūt norėjo tapti menininkais, bet juos jų tėvai nuvedė kitą kryptim, pasakė, kad nu tu badausi, ką tu veiksi, kam tu būsi reikalingas ir taip toliau ir panašiai. Tai vienas aspektas. Tai žinokit, nu tai viena grupė žmonių, kurie tampa nelaimingais, bet tai yra sprendžiama, išsprendžiama aišku. Dabar visai nemažai žmonių ir iš universiteto perstoja pas mus į akademiją, vėl iš naujo stoja. Netgi ir baigusių jau dvi studijas ir žurnalistika, pavyzdžiui, lietuvių kalba ar skandinavistika ateina ir stoja iš naujo, bet turėkite omeny, kad Lietuvoje kol kas bakalauro studijos ir magistro vieną kartą valstybės finansuojamos, paskui iš viską už tas klaidas ar ieškojimus, kaip čia be pavadinsi, teks mokėti. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, kad tėvai ateina ir pasako, kad nu, atveda vaiką, pavyzdžiui, nu, aš iš grafikos katedros atveda vaiką ir pasako, pagrumoja pirštą, sako, tik dėl to, kad tu nori čia, bet aš sakau, kad tu turi eiti kitur, bet, nu, dylas įvyksta, susitaria, kad abi programas apžiūrės, patyrinės ir panašiai. Ir vaikas ateina, išeina su ašarom, prašydamas pagalbas. Sako, gal jūs galit pasikalbėti su mano tėvais. Sako, aš juos labai myliu, bet negaliu nieko padaryti. Tai va, tai aš tada kalbuosi su tėvais. Kartais išgirsta, kartais ne. Tai per gyvenimo patirtį galiu pasakyti, kad jūs, prašau, išklausykit savo tėvų, globėjų, mokytojų patarimų, bet išklausykit. Šipsokitės, ar dar kažką darykit, ar akmeninių veidų žiūrėkit, nesvarbu, bet išklausykit, tada pasakykit, ačiū, aš išgirdau tave, jūs, aš išgirdau, ačiū, ir žinau, kad tu mane, ar jūs mane labai labai mylit, bet leiskit man pasirinkti pačiam arba pačiai, ir nebesipykit, nu, nekovokit, ir tai yra vienas iš tų sprendimų, kurie labai labai padeda. Renkantis studijas ir panašiai. Tai čia vienas dalykas. Ir paskutinis toksai pastebėjimas dėl šitų dviejų dienų. Tai vat,
paklausti, nu, patyrinėkit, koks jūs esat. Ta prasme, ateina vaikai, vaikais aš vadinu, nu čia mažybiškai, bet iš meilės. Ateina jaunuoliai ir sako, aš labai noriu studijuoti interjero dizainą. Sakau, žiauriai, faina, nu cool, visas tos specialybės akademijoje yra nerealios. Aš irgi, aš beveik visas norėčiau studijuoti, bet neišeina. Bet žmogus kalba su manim ir aš matau, kad jau vien nuo kalbėjimo su manim jam darosi bloga. Alpsta, prakaitas pila ir taip toliau. Tai sakau, o įsivaizduokit, kad nustudijuoti, studijuoti, ten bus 10-15 kažkokių pažįstamų žmonių, dėstytojai savi, bet baigus studijas, reiks bendrauti su architektu, su žmonėmis, o jie būna įvairūs tie užsakovai, bendrauti su grupė sprendimus darančių žmonių, įmonėje sėdėti, firmoje, gal stikliniam pastate, kur 30 vienoj patalpoje. Į ką aš lenkiu? Patyrinė, jūs save labiau žinot, ar jums smagiau vienam užsidarius rūsy, šaltį, ar dar kažkur, ar šilumoj, bet dirbti pačiam su savim, pačiam savo kelti klausimus, dalyvauti parodose, pavyzdžiui, ar iliustruoti knygas, ten, kur tu esi savo ir užsakovas beveik ir atlikėjas, plus galbūt rašytojas ar leidykla, pavyzdžiui, ar jūs galite būti grupėje žmonių? Ar galite nebūti 100% autoriumi ir dirbti visos įmonės vardu? Tai yra labai labai svarbus dalykai, kurie padeda pasirinkti, kuo būti. Lygiai tas pats galvoti, ar man patinka, nu, aš realizuoju save per pirštus, liečiu dažus, suku stakles, skalu akmenį, virinu sidabrą, auksą, ar ten akmenys inkrustuoju, ar aš galiu ištverti ten, pavyzdžiui, 7 ar 15 valandų, ar 3 paras neatsistoti nuo kompiuterio ekranų, kurti 3D programas, hiper kažkokią paralelinę realybę ir panašiai, ir panašiai. Tai yra visi tie dalykai, labai žmogiški, paprasti, atrodo. Čia kažkas labai garsiai, tai mane pramuša, nežinau, ar aš girdžiuosi. Tai tokie dalykai fiziologiniai, kurių niekas nepajėgs žmoguje transformuoti. Kad ir kokie būtų, ar iš Niujorko dėstytojai, ar dirbtų kažkokie profai, nu nežinau, kosminio gerumo profesionalai. Ta prasme, niekas nepakeis žmogaus prigimties. Jau kokią DNR ar lastelę sinešėt iš savo tėčio, mamos, prosenelių, kokie jūs jau esat, nu, mes nepajėgus pakeisti. Visi dėstojai stengsis perduoti žinias, nu, viską, ką gali geriausia, bet žmogaus nepakeis. Tai galbūt čia irgi jums atsakymas, ką labiau rinktis. Nes iš esmės, nu, ne apie pinigus klausimas, ne, nu, kaip sakoma, kaip čia, ne apie pinigus, irgi turėjau tą menį, bet ne apie prestižą klausimas iš esmės, o apie jūs klausimas, apie kiekvieną iš jūsų asmeniškai klausimas, koks aš ir kur aš esu laimingiausias gyvenime. Ir aš matau čia klausimų, aš atsidarysiu, bet nežinau, ar čia laiko liks pasidalinti ekranu, jeigu ne, tai ne, nieko baisaus. Bet kai aš paklausau savo studentų dabar, kas gal gali ir aš atsidarau vis tą papkutę Google diske, turiu juos nusipumpavus, kai jau visai atrodo nebėra jėgų, aš įsijungiu ją, pasižiūriu ir pajuntu, kaip šypsausi. Nes studentams akademija pasirodo, nu bent jau grafikos. Matyt, buvau nutrūkus, nežinau, kiek čia. Žodžiu, jeigu vat, greičiau pabaigti už inginiją, galbūt mane čia gyvenimas, tai žodžiu, grafikos katedros studentams tai ir ne tik yra akademija yra apie buvimą kartu,
apie, nu nežinau, tie 4 ar 6 metai priklauso, kiek rinkėsi, apie draugysčių užsimezgimą, apie palaikymą, apie paieškas. Turėkit omeny, kad pirmą kartą nepataikius studentas gali pakeisti studijų programą ir panašiai. Akademija yra, nu, nežinau, laisvės gyvenimo, atradimų, savęs paieškų laikas, iš esmės taip. O ne tai, kad iš karto šokti prie staklių kažkur ir būti naudingiems verslui. Aš suprantu, kad turi tai būti, nu, sakykime, iš mūsų to reikalauja. Bet man atrodo, kad ir valstybė Lietuvos, ir šiaip pasaulis geresnis bus tada, kai pats žmogus jausis gerai ir prasmingai. Tai apie tai ir yra akademija, aš manau. Tai va, tai ačiū labai, atsiprašau už eterį, tai, bet tikiuosi, buvau išgirsta kažkiek tai. Ir linkiu sėkmės, atvirų pasirinkimų, milijono klausimų ir, nu, nėra blogų klausimų, žinokit. Klauskit iki tol, kol bus jums aišku iki pabaigos. Tai ačiū labai.